Labas rytas visiems. Matosi šeštadienis. Dar tamsu. Aš važiuoju, kai sakoma, į medžioklę. Būna kas, kai sako, važiuoju į medžioklę miškan. Aš važiuoju į medžioklę į turgų. Aišku, daugiau nebūsiu, kaip sakoma, iš pirmųjų tų medžiotojų nuvykęs. Bus, bet nieko. Kas lemta, lemta bus sumedžioti, kas nelemta, nelemta, rasiu, nerasiu. Važiuoju kaip tik dabar dar pakeliui draugą paimti. Važiuosim dviese. Irgi va, rytas, ankstyvą dieną, kiek kita mašina matosi važiuoja. Aš lėkiu draugą paimti. Na va, pasiėmiau draugą. Draugas galės sėdi. Važiuojam į turgelį, va, priekį autobusas mumi palydėjo. Jis pasitraukė į šoną, nu mes lekiam toliau. Artėjam. Artėjam prie turgaus jau. Gal ką rasim, gal nerasim, ką sako. Svarbiausia yra prasivaikščioti geroj nuotaikoj, grynu oru pakvėpot ryte. Dar biškį draugas įsidėjo dublių parduoti turgų. Gal ką rasiu ir aš pasi dėl savęs. Nu, mes va štai primaišiuojame turgų. Dar prieki matosi likę daržovininkai nuo anksčiausio ryto, nes nuo pusė keturių, kada čia vyksta daržovių turgus būna. Ir kaip sako, vadinami turgaus prekeiviai perekupai. Užsiperka ir paskui viskas turgeliuose prekiaujama. Sustatome mašiną mes ir eisime. Keliu einant į turgų bulvykės pasitinka su agurkėliais. O čia mūsų šitas dalykas nedomina. Mes keliaujam kur rimtesnės prekės. Jeigu bus kas. Man dar daug žmonių dėliojasi, va, zuikis puikiai žiūri jumi. Va, tam ragų įsistatyti vietoj. Va, radijų rojų senų. O, senoviniai kalkuliatoriai. Konsolės senovinės skaičiavimui, o, va, lyginimo konsolės. Marvelio reklaminis. Čia muzika mano kampelis. Visokių. Va, staiska žiūri į mumį. Oda jo, geri būdavo. Susidėję, kiti neįsikrovė, nespėjai įsikrauti. Nes ruduo vėlai išvinta, tai ir vėliau turgus prasideda. Čia dedukas važiuoja, įsižiojas, nematydamas kur. Einam, nieks nereikis nekrenta, tik tai vienkai sakoma. Humano. Humano turguje. Gausa humano. Nu, jo. O. O, kos kempiniukas fainas. Gėlyčių. Jeigu net užsieikti.
Visokai finti minti. U. Liova toksai. A, priekį matosi. Vagonėlis dirba. Pas jį žaidimų būna. Draugas, kadangi ruošis prekiauti, tai nulėkė stalo ieškotis, o aš einu filmuoju. Gal ką pavyks, gal nepavyks. Jis sako, filmai, filmai, filmai. Ir muzika. Va, rušiojasi. Vagonėlį viską. Ruošės rytoj, prekybai. Palapinės dar nepastatytos. Labą rytą. Iki iš ryto. Sveiki. Kaip tik užeinam, apžiūrėsim. Parodysiu jum, gal ką rasit tinkamo, tai atvažiuosit, nusipirksit. Pakeistos lentynos truputį. Taip sudėliota. Čia pasigalite daug kur rasti ir žaidimų, ir muzikos, ir filmų. Nu, aš apžiūrėjau ir keliauju toliau. O jau kavos yra pa šita. O ne visada kavos pirku, skani kava būna. Bet kavos ateisi vėliau. Ir noriu apie turgelį greičiau apžiūrėti ką. O, bandė urmo apsauga klausyti, ką čia filmuoju. Nekomerciniai savo kanalui viską, tai gerai, sako, be problemų viskas. Nesimato nei iš Vilniaus prekeivių su visokiam savo apieštiniam prekiam, nei Klaipėdos. Vienas atstovus medžiotojas vaikšto, bet matosi, kad tuščias tai nieko neranda. Bet kol kas aš irgi nieko nematau. Nedaug dar pardavėjų. Tai sakau, nesimato nei Klaipėdos prekeivių su konsolėmis. Kaip bitlakai sako, Dainiaus Kebros. Nei Vilniaus Hebros nesimato. Nu ką, aš keliauju toliau. O, aš tai radu. Visas ringas su visais wrestlingų žaidėjais. Na va, apie jau vieną ratą. Greičių dar daug pardavėjų dėliojasi prekes, o aš va, kaip tokia pastaponė, supirkau kavos. Savaikščiant atsigerti. Draugas jau atsinešė savo žaidimus iš mašinos mano. Matau, jau jį ten jau apspytė jau. Pirkėjai jau, tai va, parodysiu gal ką. Reklama, reklama. Aš tik darau reklamą, aš murfu kam. Rankasi, žiūrėsi, derisi. Nu, jis ir aš pasižiūrėt pasi, kad čia jis gero turi. O, rytas gražus, jau saulytė patikėjo. Žmonių jau matosi turgui nemažai. Judesis kaip reikiant. Tai tikram turgui. Nes aišku, daug čia prekvirt ne bagažinių matos, kai sako, jokiuose Aliexpressas. Tai yra ir retro. Я тоже.
Nu, savo, kas mane domintų, nelabai ką matau, ką randu. Aišku, kai ką jau turiu, pasirodysiu. Dar einu dar ratelį, gal dar pavyks kažką tais rasti. Kai saulė spigina į akis. Bet nieko naujo nesimato, visos tas pačios prekės. Pardavėjai įsidėlioja. Nu va, apėjau turgelį visą. Einu paskutintą ratuką, grįžinėjau link mašinos. Prekės tos pačios, nieko nepasikeitė niekas. O, tolumoje matau. Aurimas su žaidimais nebuvo prieš tai. O kaip tik pasirodė, susikraudinėja jisai šiandien. Tai va, galite pasi. Lik pasikainos geros. Šiandien Kaune bagažinės ir įsakė Aleksotą važiuos prikiauti. Va, viskas atėjau, visą turgelį. Einu link mašinos. Ir pasirodosiu, ką pavyko sumedžioti šiandieną. Tai grįžau į mašiną jau. Viską, va, mano maišelis laimingas jis guli. Parodysiu, ką man šiandien pavyko sumedžioti. Iš jo ištrauksim po truputį visus tai. O, čia patėmėte tai va. Va, beunetą paėmiau. NPS3 visą pilną komplektuką. Knygutėm su visko. Po to NPS4 devynų MyCry HD kolekciją. Irgi žaidimai po 5, pas 4 už 10. Po to vaiduoklių medžiotojus, gaudytojus ant PS3. Taip pat kažkokia Space Marine Limited Edition. Ir paskui jau matau paskutinis jaučiu. IL-2 šturmavyk. Sudais, oi, mano pradžia buvo su lėktuvais ant personalinio kompiuterio. Viskas tuščias maišelis. O visi mano šiandienai medžioklės trofėjai. Visiems dėkui, kad žiūrėjote. Iki sekančio karto spauskit laikus, viską. Ate.